Tai treneri, puikiai pergalė, trumpai apie ją. Apie tokią pergalę gali, kaip sakant, daug šnekėti, bet gerai sakėt, geriau, trumpiau. Aš galiu pasakyti, šaunuoliai vyrai. Su tiek iškritusių žmonių mes sugebėjom laimėti, turėdami minus 12 taškų. Tai aš sakau, neįlinį kartą, aišku, šaunuolis Gilkiai. Jis parodė, kad jis yra komandos lyderis, žmogus, kuris, nu, nežinau, traukia, aš nežinau, nematau dabar taip žaidžiančių antro numerio, gerai netgi Lietuvos rinktinėje kažkaip, aišku, ten metai viskas, bet fantastika. Ir aišku, labai gerai mums padeda Birutis. Šaunuolis, vaikinas atėjo į LKL, antras rungtynė žaidžia, bet treniruočių, be nieko. Įsivaizduoju, kiek jis mums padėjo. Nu, aš sakau, labai padėkot noriu vyram už šitą pergalę, daugiau gal nieko. Trumpai. O kas nulėmė, kokie dalykai? Aš nežinau, kas. Aš manau, čia ir sėkmės buvo, mes ten užtaikėm ir tuos tritaškus, bet aš manau, svarbiausias tai yra ta tokia užsivedimas, kai mes pajautėm 4 taškai, liko užsivedė žiūrovai, viskas, aš visą laiką tai yra sunku žaisti, visą laiką varžovom, ypač išvyko į sunku žaisti. Nu, o jie nesusimetė savo metimų, jie pirmą pusę labai gerai pataikė 3 taškus, antroji pusė truputį, kaip sakant, suprastėjo, tuo mes ir pasinaudojom. Ir man to šerkšno vis dar neleidžia dar... Nu, suprantat, vaikina ten vis tiek, jau buvau pasiryžęs, bet nu, jam dar reikia. Nu, dabar jau pasirinkimo nebus, vėl 2 žmonės iškrito, nu, Lipkevičius, jau pasirinkimo nebus, Lipkevičius į Gilkiuotę grįžo, aišku.